Sveikos mano gražuolės ir gražuoliai, jeigu žiūrite šį video ir vyrai. Šis video yra apžvalga būtent siurblio roboto, kuris vadinasi Roidmi Eva. Aš ją vadinsiu namuose tiesiog Eva. Pažiūrim, kaipgi tas siurblis atrodo, ką jis daro, ar verta jį pirkti, ar neverta. Aš sakiau vyru, kad man reikia geriausia ever siurblio, kad jis viską darytų, šluotų, siurbtų, plautų, kad nebūtų jokių nepatogumų su juo ir geriausia, kad pats apsitarnautų. Tai man atrodo, kad mes išrinkome tinkamą siurblį, pažiūrėkime, kaip jis atkeliavo ir išsipakuokime jį. Mūsų Eva atkeliavo štai tokioje dėžėje ir mes dabar ją išpakuosime. Išsipakavome mūsų siurblių robotą, štai taip dailiai jis atrodo. Čia turi jis, kaip matote, štai tokie šluostės. Iš šitos pusės yra šepečiai. Žinoma, komplekte yra ir pakaitinis, štai šepetėlis, ir pakaitiniai du šie šluoščių tokie rinkinukai. Taipogi turime maišelių. Ir turime pakaitinių filtrų, na ir mūsų stotelė, prie kurios važiuos išsituštinti mūsų siurblys, matote ten. Siurblys atsidaro štai čia, čia yra toks šepetėlis, kurio pagalba galima išvalyti įvairius filtrus, čia yra vėlgi dulkių surinkimo toks, va štai konteineriukas su filtrais ir viskas susistato štai taip paprastai. Ir taip atrodo visas reikalas, tikrai labai labai dailutis siurblys, turint dar omenyje, kad jis viską darys už mane, tai aš tiesiog įsimylėjau iš pirmo žvilgsnio. Dar sudėtyje buvo štai toks šepetėlis, su kurio patogiai galima valyti stotelę arba visas kitas dalis, kurias tik norite. Taigi grįžtant prie dizaino, man labai patinka šis siurblis, nes jis yra baltas, kaip ir visi mūsų namai. Labai tikrai stilingai atrodo, štai čia yra minimalistiniai tokie jungtukai, tiesiog tokia jungtukų juostelė. Na ir unikalumas šio siurblio roboto yra tame, kad jis yra protingiausias ever, jis jaučia kliūtis, jis žino, kada jis prisipildė. Ir jis automatiškai pats grįžta į bazę, į stotelę. Siurblys yra ypatingai protingas, nes jis yra pilnas įvairių sensorių. Štai čia šis sensorius padeda privažiuoti labai labai arti sienos ir šepetėliai išvalo netgi įmantriausius kampučius. Siurblys gali privažiuoti labai arti įvairių baldų ir čia turi specialų bamperį. Jeigu jis tyčia atsitrenktų į kažkokią kliūtį, tai su šio bamperio pagalba jis tiesiog apsisaugo nuo stipresnių kažkokių smūgių. Štai čia matome pakrovimo jungtis ir dulkių atidavimo angą. Na, o dabar kviečiu detaliau apžiūrėti štai šią pusę siurblio. Čia štai matote tokios minkštutės šluostės. Jos pagamintos yra iš dviejų rūšių paviršiaus tekstilės. Šita tekstilė labiau yra tokia baltos spalvos švelnesnė, kuri labiau skirta trinti įvairiom plytelėm, įvairiom tokiom švelniom grindim. Na ir šiurkštesnės dalis, tai yra tokiam šiek tiek grubesniam surinkimui. Jeigu turėsite kokių grubesnių nešvarumų, tai be abejonės šios šluostės nugalės. Na ir jos yra pakeičiamos, kaip ir rodžiau, turime jų pakaitinių. O didžiausias malonumas yra tame, kad mūsų stotelėje štai šios šluostės yra automatiškai išplaunamos, išvalomos ir išdžiavinamos. Dar šioje pusėje matome šeši yra tokie sensoriai, kurie saugo šį siurbliuką mano gražuolė Eva nuo įvairių susižaidimų. Čia yra toks šepetys, kuris pačiumpa plaukus, kas man labai aktualu, nes namuose tikrai yra vienas labai plaukuotas žmogus, tai esu aš. Tai jis rinks mano visus plaukus ir labai lengvai ši dalis oranžinė išsiema ir galima tiesiog ją išvalyti su šepetėliais ar bet kuo kitu. Štai šitas dalykas yra čia vienas įmontuotas. Žinau, kad praeituose modeliuose buvo du, bet dabar jisai yra ypatingai geroje vietoje įmontuotas ir jis pasiekė net mažiausius kampučius. Na ir štai čia matote, yra toksai ratukas, su kurio pagalba siurblys mums sukinėjasi aplink savo ašį. Na ir juda pirmyn. Pakalbėkime apie mūsų stotelį. Štai čia yra tokie keturi valdymo mygtukai, tai yra šluoščių plovimas, grįžimas į stotelę, paleidimas ir dulkių išvalymas. Štai čia matome ekraną, kuriame visuomet yra rodoma, kas šiuo metu vyksta su siurbliu. Apačioje standartiškai matote siurblio įvažiavimo vietą, ten yra pakrovimo jungtis.
įvairūs mechanizmai, kur surenka dulkes, išplauna šluostės. Kai prieiname arčiau stotelės, atidarome ją ir štai čia matome visą instrukciją, kad visada viskas būtų po ranka. Štai čia matome dvi talpas, jos yra net 4 litrų. Čia yra nešvarus vanduo, čia švarus vanduo, čia yra dulkių maišelis, kurio užtenka pagal gamintoją valant nuolat namus net 2 mėnesiams. Tai įsivaizduokite, kad jūsų siurblys atvažiavęs į stotelę pats įsipils švaraus vandens, va štai čia, pats išsipils nešvarų vandenį ir pats išsituštins dulkes. Šie maišeliai, kaip jau rodžiau, yra pas mus komplekte, tai kadangi 4 pridedami ir čia yra 5, sumoje turime net 5 maišelius dulkių surinkimui. Yra tokia patogiai išsitraukianti rankenėlė, su kurios pagalba mes galime išimti tą maišą. Beje, tų 5 maišų užtenka net metams laiko. Tai tikrai labai labai ilgas laikas. Taipogi galite į švarią talpą su vandeniu tiesiog įpilti kokio nors grindų plovimo skysčio, kad namai kvepėtų, kad viskas išsiplautų dar švariau. Tai yra labai labai patogus sprendimas. Na, o su štai šiuo šepečiu galima valyti, kaip rodžiau, tiek vidų, tiek mūsų konteineriukus, jeigu to prireiktų. Deja, kam aktualu, tai siurblys kraunasi apie 5 valandas, na, o pakrautas gali dirbti netgi 4 valandas. O kaipgi valdyti šį siurblį robotą? Labai paprasta, štai ant instrukcijos knygelės turime kodą, kuri nuskenavus, ar tai ant Androido, ar ant iPhone'o, jūs galite pasisiųsti programėlę, su kuria galėsite pilnai valdyti, programuoti šį siurblį robotą. Na, o siurblį galima valdyti netgi balsu per programėlės. Kai mūsų siurblys valo bet kokius paviršius, gali valyti bet ką nuo grindų, tiek kažkokius grūdelius, tiek skysčius. Taip pat puikiai nuvalo viską nuo kilimų. Kilimų mes namuose irgi turime nemažai, tad mums ši funkcija nemažiau svarbi. Stebuklas tame, kad siurblys pats atpažįsta kilimus ir pats atpažįsta nešvarumų tipą, kuriuos reikia susirbti. Tikiuosi, mano video apžvalga jums patiko. Nuorodas į šį siurblį robotą aš palieku video aprašyme. Dėkuoju jums išdėmesį ir iki sekančių mano apžvalgų.